tchau, eu look at this. Kambarira, tiesiog, kad šaldai per drėgna. Dėl tos priežasties mėgojau apsirengusi šitaip ir dar su halatu. Bet nieko tokio. Čia Portugalija, juk čia šilta. Tačiau naktį praleidom Ispaniją. Ispanijoje į klubus eina vien seni žmonės. Padariau tokią išvadą. Ir Ispanijoje aš patraukli tik pražilusiam vyrukui. Bet vis tiek girdėjau guapą, taip malonu. O Portugalijoje kas antras vyras yra žiauriai kažkas. Nežinau, kaip mes ištversim, Agne. Čia neškosim buto, nes čia yra truputį blogiau negu mamo, čia te gyvena. Kokiais 300% blogiau. Ir eisime į kokį dieną. Eisim vakarienę. 100 žmonių. Ir į taškinį. Į taškinį. Į taškinį tai yra vieta, kurioje už 3,5 arba už 5 eurus pavalgai sriubos, karštą patiekalą. Desertą, gauni atsigert, ko nori, vyno alaus ar kažko, ir dar kavos. Tokį padelį, vieną gurkšnelį. Čia visi geria kavą gurkšneliais. Ir tu pradėsi. Ir aš pradėsiu, bet skani kava, labai skani. Dar nusipirkom iš parduotuvės kavos, tai nesiskūrė. Geresnė už Aroma Gold, Ema, jeigu matai šitą. Čia galima pasivokti apelsinų nemokamai ir jie visai yra skaus. Nesuprantu, kodėl jie jų nevalgo. Mėginame apelsinus iš Bragos centro nuo medžių, kur žmonės galvoja, kad jie tik dekoracijom. Bet labai skanus apelsinai. Ja, tai... O tas sakė, neskanu. Tavo veidas sako, kad jie rūkštoki. Galiu papasakoti, kad dabar esame kalėdinėme rajone Bragos. Štai čia matote daug eurų kainavusias lemputės, kurios Vilnius negali, kurių Vilnius negali sau leisti. Išsigandai? Kas buvo mūsų užpuolė? Štai tas piktasis šuo. Ai, čia karšta, barakė.
ką gali su koncertu sureiti? Nu, aš ateisiu, nustumsiu nuo scenos. Sakysiu, dabar mano šlovės valanda. Jūs dainuosit pirmą valandą. Žiūrėk, dar tai visi. Šildytuvas. Taigi mes namie neturim interneto. Gedas jau naudojasi balkone, pasigavo miestą internetą. Deja veikia tik tai balkone. Žmogui nei šaltis, nei žiema nerūpė. Svarbu internetas. Agnė moja, Gedas pasinėręs į virtualų pasaulį. Gedai! Žedai! Kaip internetas? Bet šalta. Matot, jam labai patinka. Darysiu aš pažiūrėti. Agnė neištvėrusi eina pasižiūrėti, kaip internetas lauke. Su savo kėdute. Esi dalinčių važiuoju. Tik nori pažiūrėti, aš šiaip vyktau? Jūs gal galit uždaryti, vykstasi dėl Wi-Fi'us. Uždarykit duris, šaltis čia eina į kambarį. Taigi. Reikia suvalgyti. Ką ilgai buvai pas kaimietę? Ką tik ilgai reikia? Nežinau, Aigė. Gal iš jūsų jėgų trenkite? Išrušiavom kokius 3000 skardinių kūno, dešrelių, kupelių, žirnelių ir visokių kitokių dalykų projektui, mokinių projektui mokyklos. Iš tų skardinių jie darys visokias instaliacijas ir mokysis, kas yra mainai, nes jie ateis į maisto banką ir išsikeis savo duodamą maistą į skardinę. Tai va, padarėm gerą darbą visuomenį. Kiekvieną sekundę
užmiega, pabunda, palieka, suranda, sugrįžta į krantą. Saulės vėl šaukia, vėl vėjas per lauką. Jei esi dabar ir čia, visas džiaugsmas tavyje. Šviečia plus 15, nelyja, rūkas, džiaugiamės karščiu, nes Lietuvoje dabar minus 15. Tikiuosi, sakė minus šiaip 2-3, bet slidinėja, mes tai neslidinėjom, nebent ant asfalto, ant slidžių plytelių. Traukinys neatvažiuoja, visi kiti va mūsų žmonės. O tau čia nedrasu? Ne, drasu labai. Tau kalnų vėl. Nepatinka kalnai? Pagaliuom liptai tais laiptys, jei būtume ėję pro šoną. Man patinka laiptys. O nori gal pas tuos į laivą? Nes ten vynas. Vynas? Kur vynas dabar? Ir geras kartu. Down on the west coast, they got a saying, if you're not drinking, then you're not playing. But you've got the music, you've got the music in you. Imaculada, Senhora dos Pastéis, faz com que o vinho não se acabe nos túneis e que a aguardente seja cada vez mais forte. Juro, jurarei, beberei até à morte. Quando eu morrer, não quero choro nem gritos. Ao pé de mim, quero sempre 5 litros. Vai, vai acima, vai abaixo e vai ao centro. Vai, vai ao centro. Centro! Centro! Vai ao centro e volta abaixo. Pirmą kartą dabar tikrina aliejų. Alyvogių ką tik išspausta natūralų su batonu į burną. O dieve, tas riebalas laša mano rankas. Nu, taip ir jau. Visiškai. Tik atrodo, jau.
buvome porto Rusiuose. Rusiuose, ekskursijoje vienoje. Ir ką tik baigėm degustaciją, kaip galima matyti. Matė, turėjom papasiekti vieno. Tiek? Ir balto, ir raudono. Ekskursija buvo žiūri įdomi, labai naudinga. Ir manau, kad atsiminsiu dabar ilgai apie vynus, kaip pirksiu vyną, visai žiūrėsiu. Tai mėginsiu pritaikyti porto vynų specifiką paprastėlį. Nors jau čia negalioja, bet nesvarbu. Kuris vynas buvo skanesnis, baltas ar raudonas? Keista, bet raudonas. Raudonas. Raudonas nemėgsta. Raudonas. Dabar nusprendžiam, ar man pirk mano gimimo metų vyną. Ne. Ar gedui pirkti vyną 90 metų? Aš manau, kad kitą vyną nebus pigesnį. Aš manau, kad geriau visiems mums pastatyk pietus. Bus žymiai prasmingiau šiam pasauliu. Ir pigiau. Ir pigiau. Taškinio, tik 3,5 vienam žmogui. Atidaryti vartai, Agne? Yra žmonių? Žiūrėk. Kontroliuojama zona. A, žiūrėkit, patiksliai, kaip tik ir išėjom. Kodėl Agne anksčiau nevaikščiom į lietuviškas vynines? Kur kalba lietuviškai? Jau tas dairosi. Matome, Agnė grįžta su savo hamburgeriu per pasniką. Pasitinkame Agnę. Paklausiu, ko. Agnė? Agnė, vegetarinis tavo... Pažiais, ką jūs taškinio iš šiandien? Salotų. Egidijau, blogas apie blogą. Kas blogas šitame kadre? Aš gyvenu ir prieš. Kas blogai šitame valgyme? Šiandien valgiu tik žuolį. Arba... Dar 10 sumuštinių. Be mėso. Ir valgiu desertą. Aira, mėgina pirmą kartą chocolate mousse. Kokie pojūčiai? Labai skanu. Agne, where is your club jacket? NBA? I lost it. I need a new one. Welcome, Francesi. Filmuoji? Tai yra toks vadalykas, kuriame yra batonas, mėsa, kiaušinis ir padažas ir bulvytės. Ir sūris. Ir sūris dar? Nu, šiaip būna sūris, šiaip čia nėra. Žodžiu, nutritionally 100% labai naudinga, nes yra ir baltymų, ir geležies, ir batono. Ir daug kalorijų. Užpakalin. Ir daug kalorijų, kurios turėsim išbėgioti. Bet mes su Egidijum susitarėm, kad į mūsų dietą neįeina tradiciniai patiekalai. Todėl galim valgyti atsipūtę pradžią. Viskas einu valgyti, viso gero. Eksperimentuoja, ieškam akis. Kalmarus gaminsim, ieškam kur akis. Egijami. Egijo vakarienė kalmarai. Jau kas filmuoja, gali mūsų kalėdinę glūtę parodyti. O, padarėte jau? Mūsų kalėdinę glūtę prie duinės kampe. Kūčios rytoj. Kai šavuarijau, ai, vyšus. Labas vakaras. Nu, vėl to sugrįžti. Kaip sekėsi? Ką veikiame? Laukia maisto karsto. Kokia šiandien diena? Kūčių vakaras. Gališkas kalėdos. Gerai, ką dar pasakysi? Tada padarysim stovėm prie šalto stalo, kur apsivalgėm ir dabar padarysim dar daugiau apsivalgyti. O Viktorija ką darė?
O, nevalgė tokius moliuskus. Vos neapsidėjau, bet neapsidėjau, esu valgę. Dumblius kone. Eiki! Rytoje pirmą kartą valgo lyčiai. Aš būčiau išsitiesus. Atrūmai koks. Jis palauk. Dabar kažkoks kitoks skonis. Ir jau laikas. It's strange, but it's nice. I do. I like it. Agnė mėgina atidaryti šampano butelį su peiliu ir skuduru ir škurliu. Kaip matote, Agnė labai mėgsta atidarinėti butelius įvairiais būdais. Ir čia turėtų netradiciniai. Jei nesiseka, kaip ir šiandien nesisekė atidaryti vyno butelio su batu. Okei. Šiek tiek dalosi vaizdu. Manau, kad turėtumėm išjungti kamerą ir už 5 minučių kažkur jau. Tik neapsišiu gerai, Agne. Aik, tas įbada. Aš, dabar aš valgysiu, o ne. Viktorija šiandien nieko nevalgė. Jis tikrai įsivaizduoja, Elinai, užtenka ateit vieną kartą pilėsti. O taip, esmė tam, kad per tą liniją ir čia jis tiesiog šiš prinušavom, čia ir fizika. Fizika. Ai, galbūt moka fiziką. Doesn't matter, no. There's a moment when it's perfect. We'll call our names as the sun goes down. As the sun goes down. Cleaning teamas pavirto į cooking teamą kažkodėl. Cooking teamas rytė dirbo cleaning teamą. Nes buvo prisidirbęs jau prieš tai, kad reikia sutvarkyti. Ja kartą Agnė turėjai sutvarkyti namus. Dešimt. Kaip kad. Cooking teamas kukina, kadangi dabar. Kad cleaning teamas neišaugtų. Bet kuriuo atveju, pažiūrėjai, mėnesį abu du teamai labai myli vienus kitą. Ir gaila! Verksiu šiandien labai daug verksiu. Verksiu visą savo širdį. Aš mokau gaminti. Ką? Kipinus. Nu dar išmoks. Dar ne. Per šios du mėnesius praradau vieną draugą, susiradau dar vieną. Iškeičiau portugalą į lietuvą.